Radijo svečias. Naisių vasaros radijo eteryje prasideda laida Radijo svečias ir šiandieną pas mus studijoje svečiuojasi Naisių gidė savanorė ir taip pat istorikė Kornelija Jurgaitytė, su kuria ir sveikinosi. Tad labas, Kornelija. Sveiki. Nepaslaptis, kad praėjusią savaitę pabuvojai Vilniaus knygų mugėje ir pakalbėkime šį kartą šioje laidoje apie ją ir apie šį kai ką taip pat labai įdomaus. Tad tiems, kas nebuvo, papasakok vis dėlto, kokia tai buvo knygų mugė, apskritai kokie pirmieji įspūdžiai iš po jos. Tai jeigu neklystu, tai šiemet buvo 16 knygų mugė, tačiau man tai buvo pirmoji, vis nebuvo galimybės apsilankyti, ir iš tikrųjų paliko didelį įspūdį. Tai žmonių gausa, net skaičiau straipsnius, kad iš tikrųjų viršijo lūkesčius, kiek žmonių susirinko. Ir šiemet mes pristatinėjom Paramos ir labdaros fondą Švieskime vaikus, tai mūsų buvo pagrindinis darbas, kad skleisti tą žinią žmonėms, kad kuo daugiau žmonių sužinotų apie šitą fondą. Ir per visas 4 dienas mes dovanojome vaikams Prano Mašioto knygeles. Tai buvo senas, geros Mašioto pasakos, tačiau naujose knygelėse. Tai visos knygelės buvo iliustruotos Dailės akademijos studentų, ir iš tikrųjų žmonėms tai labai patiko, nes sakydavo, jog visi žino Prano Mašiotą, o pirkti knygelį, sako, ir nebematom kur, tai iš tikrųjų buvo labai žmonės patenkinti, kad tokią kokybišką literatūrą dovanojam. Beje, kodėl buvo pasirinktas Pranas Mašiotas spausdinant knygeles? Tai Prano Mašioto 2013 metais, dabar jau pameluoti, jei neklystu, 140-osios galbūt buvo gimimo metinės, tai būtent šitą progą ir buvo sugalvota išleisti jo knygeles. Ir juo labiau, kad Pranas Mašiotas Lietuvoje yra laikomas pradininku pasakų, taip ir. Taip, tai jis buvo iš tikrųjų toks žmogus universalus, tai buvo ir publicistas, ir knygelių rašytojas, ir pedagogas, taip, ir rašė tokias didaktinio pobūdžio knygeles, matyt, vaikams šitos knygelės labai ir tinka. Kiek jų buvo išdalinta? Vis dėlto būtina pabrėžti ir tą dalyką, kad jūs tikriausiai buvote vieninteliai, kurie knygeles dalino nemokamai parodoje. Taip, tai iš tikrųjų pasitaikydavo, prieidavo ir mūsų, kurie dalindavo lankstinukus ar kažkokias knygų skirtukus, tačiau kad dalintų knygeles, kaip neteko susidurti su šito įvykiu, tai mes tikrai buvom, manau, vieninteliai, kurie būtent tik ir dalinom, mes jokios neturėjom komercinės, ta prasme, dalies, mes tik dalinom, dovanojom. Tai ir per visas 4 dienas buvo išdalinta apie 50 000 Prano Mašiotų ir taip pat kitų laureačių knygelių. Oho, čia tai bent skaičius. Tai iš tikrųjų didžiulis skaičius, buvo daug norinčių žmonių, tad, ir iš tikrųjų dar parsivežėm netgi knygelių, tai galėjom ir dar daugiau dovanoti jų. Bet belieka tikėtis būtent tuo dalyku, kad žmonės gavę knygelę nemokamai ją taip pat vertina gerai, kaip ir nusipirkę knygą. Taip, iš tikrųjų, o kiti prie mūsų stendo net ir prieidavo, buvom išsidėlioję knygeles, pamatydavo Prano Mašiotą ir vien dėl to prieidavo ir sakydavo, jūs dovanojate, aš jas pirkti žadėjau. Tai iš tikrųjų būdavo maloniems staigmena, kad yra žmonių dovanojančių kokybiškas knygeles, o ne tiesiog kažkokius lankstinukus. Tikriausiai buvo sunku įsivaizduoti, kaip tai gali būti, ar ne? Taip. Ir dar vienas dalykas, kiek žinau, būtent parodoje taip pat savo knygeles pristatė ir parašus dalijo ir autorės, nes ne vien tik be Prano Mašioto knygų buvo ir kitų. Kokios autorės buvo parodoje parašiusios knygas? Tai knygeles dovanojo su savo autografais, tai pirmojo nacionalinio vaikų literatūros konkurso laureatės, tai buvo iš viso 6 knygelės, tai žmonės taip pat labai norėjo pabendrauti su laureatėmis ir paimti iš jų šias dovanėlės. Tai dabar tiksliai nepasakysiu, kiek buvo išdovanota laureačių knygelį, tikrai nemažai, kitos laureatės būdavo net ir 3 dienas iš eilės, kitos tik 1. Tai iš tikrųjų visi žmonės buvo labai patenkinti šito. Ir be viso to mažiesiems, jauniesiems, gal apskritai visiems vyko ir Naisių vasaros teatro spektaklis, ar ne? Taip, tai sekmadienį buvo 10 val. Jeigu dabar nesumeluosiu, tai buvo Trolių mumių spektaklis, kuris tikrai pritraukė nemažai vaikų, buvo labai tinkamas laikas, vaikams mažiems, ne vėlyvas laikotarpis.
Tai o po to patys aktoriai taip pat prisidėjo prie mūsų stendo, savanoriavo, padėjo, dalino knygeles, ir žmonės, ypač vaikai, dar labiau norėjo pas mus ateiti, nes buvo angelas, buvo troliai mumiai, tai visi norėjo ir pakalbėti, pabendrauti, fotografuotis. Supratau. Pakalbėkime apskritai apie pačią knygų mugę, kokių gerų ar blogų įspūdžių jį tau paliko? Na, aišku, smagu, kad teko padalyvauti, tačiau dalyvau labiau kaip darbuotoja, negu kaip lankytoja. Pačią knygų mugę apeiti turėjau galimybę, ypač rytais, kai dar nedirbdavom, atvažiuodavom anksčiau, tačiau, aišku, gaila, kad neteko padalyvauti kokiuose nors tai renginiuose, konferencijose, tačiau iš tikrųjų nustebino žmonių gausa, buvo malonu pabendrauti ir pamatyti įžymius žmonės, kuriuos taip matom tik per televiziją. Tai ir pačiai teko bendrauti su Edmundu Jakilaičiu, su Savukynu, kurie atėjo, ėmė knygeles iš mūsų, buvo atėjęs ir Remigijus Šimašius. Tai iš tikrųjų labai smagu pamatyti tokius žmonės, teko bendrauti su Čekuoliu. Tai iš tikrųjų tokių žmonių matymas ir bendravimas iš tikrųjų praplečia tokį požiūrį. Taip pat reikėtų nepamiršti ir Švieskime vaikus fondo steigėjų, kurie taip pat, manau, buvo. Taip, tai steigėjai buvo ir šeštadienį, ir sekmadienį 14 val. Apskritai vyko konferencija, kurios metu steigėjai, tai Andrius Mamontovas ir Ramūnas Karbauskis būtent pristatinėjo šitą projektą, kalbėjo, kokios jų yra mintis apie šį projektą, kodėl jį kūrė, kodėl jis reikalingas. Tai pačiai dalyvauti neteko, tačiau kiek girdėjau, tai buvo pilna salė, žmonės buvo labai patenkinti ir sudominti. Aišku. Atskleis paslapti, kiek būtent per tas 3 ar 4 dienas įsigijai knygų pati savo? Savo įsigyti daug neteko, tai pasinaudojau progą, kad pamačiau Algimantą Čekuolį, tai nusipirkau knygelę ir vieną iš jų naujesnių knygų ir taip pat paprašiau autografą, pabendravom, buvo labai įdomu. Tai kaip ir viskas. Bet esi istorikė, negrįžai, kai būtų keista, su ten krūvomis įvairiausių žemėlapių ir istorijos atlasų? Tai iš tikrųjų, jeigu būtų buvę daugiau laiko, aš manau, kad būčiau su panašiais tokiais daiktais ir grįžus. Deja, dėl laiko stokos tiesiog. Buvo daug žmonių, teko daug dirbti, daug bendrauti, nebebuvo laiko pačiai kažko rūpintis. Aišku. O kalbant apie ateinančius metus, būtent fondas Švieskime vaikus apskritai planuoja vėlgi dalyvauti Litexpo, ar ne? Kadangi šiais metais mūsų lūkesčiai labai pasiteisino, sulaukėme didelio dėmesio, tai manau, kad tikrai be jokių abejonių apsimoka labai dalyvauti ir būtinai dalyvausim. Supratau. O dabar nuo to pereikime šiek tiek prie žemiškesnių dalykų, būtent pakalbėkime apie naisius, taip pat esi ir savanorė gidė. Pakalbėkime apie tai, kad būtent vedi ekskursijas žmonėms, ar kaip tau šis darbas, kuo jis apskritai yra ypatingas, kuo jis yra išskirtinis iš kitų darbų? Na, iš tikrųjų, esu dar ganėtinai naujokė, dirbu tik tais keletą mėnesių šitą darbą, tačiau jau dabar pastebėjau, kad šitas darbas yra toks, kuriam žodis rutina netinka. Kiekvieną kartą atvažiuoja skirtingi žmonės, skirtingo amžiaus ir skirtingų vietovių, su skirtingais poreikiais ir pomėgiais. Na ir kiekvieną kartą ekskursiją iš tikrųjų pravedi skirtingai. Kaip jau kalbėjom su kolegom, tikrai nebuvo tikriausiai, kad nuo A iki Z pravestum ir pasakytum tą patį. Stengiasi žiūrėti, kas jiems yra įdomiau, į ką jie labiau koncentruoja dėmesį ir tenais labiau kažką akcentuoti. Tai iš tikrųjų darbas yra toksai, kuriame reikia nuolat tobulėti ir stengiuosi tą daryti, daugiau skaitau, kad turėčiau kažką daugiau papildyti, kad tos ekskursijos kiekvieną kartą vis gerėtų ir gerėtų. O koks tavo manymu turi būti tikras gidas? Koks tas vaizdinys? O pabandyk žodžiais nupiešti. Na, manau, kad gidas visų pirma turi mokėti bendrauti su žmonėmis ir prie kiekvieno jų prieiti, atvažiuoja skirtingi žmonės, tai ir pasakojimai kiekvieną kartą turi būti skirtinga. Vieną tu pasakosi mažam vaikui, kitą pasakosi paaugliui, dar kitą turi pasakoti jau suaugusiam žmogui ar pensininkui. Tai iš tikrųjų gidas turi mokėti prisitaikyti prie visų poreikių, turi mokėti sudominti,
turi mokėti komunikuoti su skirtingais žmonėmis. Na, matau, kad tai yra svarbiausias savybės. Ir svarbiausia šypsotis visą. Taip, būtinai, nes iš tikrųjų pastebi, kad kartais žmonės gal po ilgesnės kelionės būna tokie paniurę, dar gal koks prastas oras, bet kai tu pradedi šypsotis, tokiu linksmesniu tomu kalbėti, tai matos, kaip žmonės atlieksta, taip pat pradeda šypsotis. Čia galbūt dėl to, kad pas tave gražiai šypsina. Galbūt. Aišku. Ir kasgi ekskursantus labiausiai stebina čia, būtent Naisiuose? Dėl ko jie netenka žado ir amo ir panašiai? Ne vien tik, tarkim, dėl tavo šypsenos, bet dėl ko dar? Iš tikrųjų visus stebina tai, kad viskas čia yra, ta prasme, nemokamai gido paslaugos ir panašiai. Žmonės stebisi, bet jau po truputėlį manau, kad apsipranta, nes ta informacija yra skleidžiama ir jau žino, ko tikėtis. O labiausiai, manau, stebina tai, jog tokiame ganėtinai tikrai nedidelėme, nežinau net kaip įvardinti, miestelyje yra tiek daug ką pamatyti ir įvairiausių skirtingų muziejų, pradedant baltų dievų skulptūrų muziejų, Minkilų muziejus, tai yra žolynų muziejus. O dabar tikrai visi labai stebisi, kad kas čia toks žemių kalnas didžiulis. Tai ir kaip papasakai ir po to parodai projektus visus, kad tai bus Baltų arena, skirta masiniams renginiams, tai visi iš tikrųjų, sako, realiai dar nesuvokiu, kaip tai gali atrodyti. Tai būtent tavo nuomonė, Naisiai yra išskirtiniai muziejų gausa, ar vien tik tuo, ar ne? Tai ne tik muziejų gausa, bet apskritai skleidžiama kultūra. Tai Naisiai pradėjo garsėti nuo Naisių vasaros serialo, išaugo iki tiek, kad tapo mažąja Lietuvos kultūros sostinė, pirmąja Lietuvoje. Tai manau, kad tai tikrai yra įvertinimas ir Naisiai buvo to nusipelnę, ne tik muziejais, bet apskritai kultūra. Mes pirmieji pradėjom tokią tradiciją kaip blaivus festivalis, kuris dar buvo ganėtinai retas iš pradžių ir visi labai skeptiškai žiūrėjo, kad ar tai iš tikrųjų įmanoma. Tačiau dabar tas, mato, kad tikrai pasiteisina, yra norinčių čia atvažiuoti, grįžta kasmet, ir šita tradicija plinta ir į kitus festivalius. Supratau. Kągi, mūsų laida po truputėlį keliauja į pabaigą ir vienas iš paskutinių klausimų apie ekskursijas. Visi žmonės tikrai stebisi, kad ekskursijos yra nemokamos, bet nebūna taip, kad žmonės atkeliauja, dar klausia, ar tikrai nereikės susimokėti. Ne, jau iš tikrųjų, visi registruojasi, tai matyti, jau registruojantis būna tikrai pasakyta, tai jau tokių klausimų nebekyla. O kur reikia užsiregistruoti? Tai nueikite, kas norintis atvažiuoti Naisius į naisuvasara.lt internetinį tinklalapį ir ten tikrai bus visa informacija suteikta. Yra informaciniai telefonai, kuriuo pasiskambinat, užsiregistruojat, atvažiuojat, aplankot mus ir viską pamatot ir sužinot patys. O jiems patiems žmonėms bus galima pasirinkti ekskursijos vadovę ar ne? Šiaip iš tikrųjų tai būna parenkami pagal tai, kas yra laisvesnis, tačiau jeigu labai. Taip, jeigu kažką žinom, pažįstam iš gidų, ta prasme, tai tikrai galit pareikšti norą ir bus paskirtas tas gidas. Kągi, ačiū tau už pokalbį, ačiū už viską ir iki kitų susitikimų. Iki malonaus.